Moters mintis, jausmai, veiksmai apie vyrą. Pasižiūrėsim bendrą situaciją. Išdėliosiu kortas ir atversiu kartu ir kviečiu į asmeninės sesijas. Taikau nuolaidą iki naujų metų, kontaktai po šio video. Ir pasižiūrėsim, kas čia vyksta. Moteris galvoja. Tai galvoja, kad kažkoks geras laikas dabar ateina, kad toks pojūtis, kažkokie vartai dangaus atsiveria ir šiuo metu tiesiog krinta dažnai ši korta, tai matyt, taip ir yra, kaip jūs jaučiat, ir tiesa, kad naujas kažkokios galimybės vertingos ateina į jūsų gyvenimą. Ir tai jaučiasi toks gyvybingumas, noras veikti, kaip tūzas lazdų. Ir kad tai yra naujos pradžios, matosi nulinis arkanas. Kad gerai jūs jaučiat ir turit jėgų, energijos, kaip 8 lazdos ir tokį kryptingumą. Ir stiprybę. Tai jeigu kalbant apie santykius, tai jaučiat, kad galbūt ir prasideda kažkokia nauja era jūsų gyvenime, kad tai metas patirti naujus santykius, kad jūs esat nauja, šviežia, kad jaučia tokį dangaus palaiminimą, savo stiprybę ir galią, kad jūs galite pritraukti tokį partnerį, kokį jūs norit, kad matosi tiesiog ta energija nukreipta tikslingai ir tas traukos dėsnis veikia, kad jūs pritraukėt tai, ko trokštat, norit ir kad pilni gyvybės, pilni įkvėpimo, pilni tokios naujos šviežios energijos, naujų pradžių. Tai jeigu apie santykius kalbam, tai gali būti, kad čia ir kažkokia nauja pažintis, naujas susitikimas, naujos šviežios energijos, toks pakilėjimas, noras tai patirti, trauka. Ir toks savo galios pajutimas, tai yra apie didelį grožį, tokį stiprybę, apie žavingą išvaizdą, norą puoštis, būti patraukliai tokiai moteriai. Tai matosi, toks yra noras ir kad galbūt vyras ir čia šiek tiek nedrąsus, bet taip pat labai domisi jumis.